Sveiki atvykę į gražiausių savaitės epizodų penketuką. Žalgiris Panevėžyje iškovojo sunkią pergalę, tačiau Aaronas Vaitas Cido arenoje skraidė su lengvumu. Vaitui kabinamas kamuolys ore. Koks derinys žemė oras, jau antrasis šios dienos rungtynėse. Nepatenkintas Nenadas Čanakas. Bet ar nejudanti Valinsko užparagai stebėjo? Ketvirtoji vieta. Visi esate girdėję dainą Sparnuotosios supynės. Šiame epizode Martynas Echodas siūlo savo dainos vaizdo klipų interpretaciją ir supasi ant lanko. Kreimeris. Perdamas į baudos aikštelę Echodas. Žemaitis žiūri į Vaitkų, Vaitkų žiūri į Žemaitį. Štai Kedronas, na, turbūt Žemaitis turėjo reaguoti. Trečioji vieta. Per rungtynės su Dzūkija SkyCop iš komandos išlydėjo Maiką Bliuzvicą. O šiame epizode Anthony Lee iš savo baudos aikštelės išlydė Paulių Danisevičių ir jo mestą kamuolį. Vieną kartą netgi tiesiogiai taip išsireiškė Virgis. Čia Anthony Lee blokuoja Paulių Danisevičių. Janavičius nesukuria greitos atakos. Antroji vieta. Tomas Dimša šiame sezone tritaškius meta 28% taiklumu, tačiau apsisukus 180 laipsnių kampu, metant beveik iš vidurio aikštės ir nematant lanko, jiems sekasi kiek geriau. Uteniškiams. Viena sekundė buvo likusi ataka ir Tomas Dimša. Kaip atsidaryti šios dienos rungtynėse savo taškų sąskaitą geriau nei kad tokį būtų baigintis atakai skirtam laikui Tomas Dimša. Pirmoji vieta, nei arelis, nei tai gandras, deda kamuolį Martynas Varnas. Martynas Varnas krenta labai aukštai, gauna kamuolį. Don't want to miss any of my throwdowns. Follow BestLKL YouTube, Twitter, Instagram.